Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt.